Agape studentų judėjimas nori pasiekti kiekvieną Lietuvos studentą su gerąją naujieną apie Jėzų. Galima pasakyti trim žodžiais – laimėti, ugdyti ir siūsti. Tai yra erdvė, kada aš galiu dalintis apie savo tikėjimą, be jokių ribų, galiu diskutuoti su žmonėmis. Agape mokė, kaip tai padaryti. Tai parodė būdus, kaip tai padaryti, parodė pavyzdį, kaip evangelizuoti. Ir suteikė drąsos, galbūt padrasino tai daryti. Ir tai yra man labai labai brangus dalykas, ką Dievas padarė mano gyvenime per Agapę studentą. Kurti erdvę visiems universiteto studentams, kurie galėtų klausti įvairių klausimų apie Dievą, apie gyvenimą. Ir sukurti tokią erdvę, kur žmonės galėtų išgirsti Evangeliją, kur žmonės galėtų ieškoti Dievą, kad kiekvienas studentas žinotų, kur tai yra.